Ji yra labai negraži ir vis dėlto tokia puiki. Laikas ir meilė paženklino ją savo nagais ir žiauriai išmokė jausti, ką kiekviena minutė, kiekvienas pabučiavimas atima iš jaunystės ir šviežumo. Ji tikrai negraži, ji yra skruzdėlė, voras, jeigu norite, net patys griaučiai, bet taip pat ji yra gėralas, magisteriumas, burtai. Trumpai tariant, ji yra pasigėrėtina. Laikas nepajėgė sugriauti nei spraksinčios jos eigasties darnumo, nei nesunaikindamos jos stotos sąnarių elegancijos. Meilė nesugadino vaikiškai malonaus jos burnos kvapo, laikas niekiek nepravėjo jos vešlių karčių, savo laukiniais kvepalais skleidžiančių visą tą apsėstą Prancūzijos pietų, Nimo, Aicho, Arlio, Avinjono, Narbonos ir Tulūzos, šių saulės palaimintų, įsimylėjusių žavingų miestų gyvastingumą. Veltui laikas ir meilė žiauriai kandžiojo ją. Jie niekiek nesumažino neaiškaus, bet amžino berniukiškos jos krūtinės žavesio. Galbūt apsidėvėjusi, bet nepavargusi ir visad herojiška. Ji man primena didžios grynakraujų rasės žirgą, kurį tikro mėgėjo akis atpažins net ir į samdomą karietą arba į sunkmenų vežimą pakinkytą. Ir be to ji dar tokia švelni ir tokia karšta. Ji myli, kaip mylima rudenį, tarsi žiemos artėjimas įdegtų naują ugnį jos širdį ir jos vergiškame švelnume nebūtų nieko, kas vargina.